pirmiausiai noriu pasveikinti rytą su pergale, manau pelnytai, tikrai išėjo nusiteikę su agresyvia gynyba, didelė rotacija, neleido mum įstoti į pozicinę gynybą, čia turbūt buvo toks tikslas ir manau jam pasiteisino, galbūt ten tie kai kurie metimai atrodė pas rytą skuboti, bet tas visas žaidimas mum buvo neparankus su mūsų maža rotacija, ir nes kažkaip yra pozicinė, mes gal buvom truputėlį jos perpratę, tai šitas tikrai mums nebuvo paranku ir dar truputėlį, gal sakyčiau, žaidėjai puolime truputėlį kažkiek irgi įsivėlė į tą patį chaosišką žaidimą, kurio nereikėtų mums žaisti. Tai manau, ta pirma dalis ir nulėmė pagrindę tą pergalę. Antroji pusė tikrai noriu pagirti savo vyrus už kovą ir tą faktiškai tokį truputėlį grįžimą į rungtynes. Ir paprasčiausiai galbūt truputėlį kažkur vietomis pritruko sėkmės, bet kažkaip vis dėl to, kai žiūri serijose dažniausiai, soliuko ilgis labai nulėmė baigti visos serijos, tai čia pas mus panašiai turbūt irgi atsitiko. Statistiškai labai keistos rungtynės, sakykit, ar apskritai įmanoma laimėti su to, kad turi tašku pataikymu, kai varžovai ginasi aikštę? Varžovai aikštė mažai gynėsi. Buvo ten, ta prasme, jeigu taip taškai žiūrėti, galbūt keli momentai, kurie padarė tam tikrų taktinių situacijų, atrodo, kad stovi aikštė. Jie gynėsi pagrindę asmeniškai, jie gynėsi labai agresyviai ir sunku buvo surasti lengvų metimų. Manau, didesnė dalis, jeigu taip žiūrėtum, greičiausiai buvo tokie truputėlį sudėtingi per rankas, bet faktas, kad ir būna ir tie įkrenta, tai šį kartą pataikymų neturėjom. Bet čia vėl greičiausiai reikia taip suvesti, kad tas nuovargis, tas žaidimas su viena diena, prieš tai žaidžiam maratoną 8-9 žmonių rotacijoje, tai nemanau, kad mano žaidėjai buvo pačios geriausios kondicijos, tai tie metimai irgi turbūt su tuo susiję buvo kažkiek. Jeigu sezonas būtų tęsęsi, Sostina Vailiai dar būtų buvo įmanoma kažkada prikelti, kokia apskritai buvo jo situacija prieš sezoną? Nesu, žinau, tą klausimą jis užduoda, nesu medikas, neįlysiu į vidų, nepasakysiu, ar būtų, ar nebūtų, bet faktas, kad mes jo lemiamų metų neturėjom ir tai, dėl to tai dėlė jėga po krepšių, kurios mums truputėlį trūko kai kuriuose rungtynėse. Kaip jums pačiam atrodo ta Oskaro Pleikio tobulėjimas sezono metu, tarsi iš rotacijos žaidėjo dabar tapo vienu iš pagrindinių komandos vedlių? Čia pavyzdys kiekvienam jaunam krepšininkui, kad su tokia kova, su darbu, su noru, tu gali, taip mes kaip prašymės, jisai turėjo toks būt pagalbinis ten ketvirtoj, penktoj pozicijai ir finale gaunasi, kad jisai patampa vos ne pagrindiniu ketvirtu ir tikrai džiugu, kad mes jį turim kitais metais ir čia tikrai pavyzdys kiekvienam, kad reikia dirbti, tobulėti, stengtis ir viskas yra įmanoma. Tikrai nemanau, kad yra kažkokie treneriai su nusistatymais, kad čia dabar, kadangi čia kitas turi žaisti daugiau, jis paprasčiausiai tą savo poziciją išsikovojo, nežiūrinti ten į kontraktus ar į nieką. Ir tikrai, manau, nusipelnė tų minučių, kurias jisai žaidė. Tai tikrai didžiausi pagyrimai Oskarui ir linkiu tikrai nenustoti tobulėti. 25 kamuoliai puolime, čia yra visos lygos sezono rekordas. Kaip tai pavyko gerai kovoti kamuolius? Tai čia toks galbūt nusiteikimas, tai tikrai visi lipo ant lentos, matosi, tu žino, kad jau tu nieko turbūt po to nėra. Jeigu praloši viskas pasinės rungtynės, tai eini va bank, lipo, tikrai ta kova įspūdingai atrodė iš mūsų pusės. Man gal džiugu labiau, kad mes rytų neleidom atkovoti, jeigu matom, jeigu neklystų 8 kamuoliai, tai nes mūsų pasinės 3 rungtynės tai buvo skaičiai atvirkštiniai, buvo po 20 kamuolių faktiškai visos komandos mums nuo galvos imdavo, tai šiandien vaizdas buvo kitoks. Kažkiek neturėjom pataikymo, tai va galbūt tas susidėjo, tai bet, sakau, sudėtinga yra žaisti su prieš komandą, kuri turi tikrai tokią didelę rotaciją ir laiko tokį tikrai didelį tempą ir agresyvę gynybą. 7 vietą turbūt užimsite galutinėje rikiuotėje, kaip galima visą sezoną įvertinti? Aš nežinau, aš manau, kad vidutiniškai, turisime, toks aukščiau bambos neiššokom. Buvo, kai galbūt, jeigu sakytum pradžio sezono 7, gal prastai, bet kai žinom, kokią turėjom pradžią, tas po to grįžimas į atkrintamąsias ir gana anksti užsitikrinimas atkrintamųjų, tai tikrai ta serija tokia buvo nebloga, galbūt pritruko vienos gynybos Utenoj, kur mus galbūt galėjo dar pakelti vieną vietą aukščiau, manau, būtume tikrai 6 šitoj situacijoje. Tai ten galbūt vienos gynybos, vieno puolimo epizodo rungtynės buvo. O šiaip tai, sakau, man asmeniškai tai toks galbūt vidutiniškai, tik tais kaip treneriui tai toks
gal, sakyčiau, nu, tobulėjimų visai, gal, sakyčiau, geras sezonas, tokių buvo tikrai daug visokių dalykų, tai iš tos pusės, tai galvoju, paėjau į priekį truputėlį. Kaip galvojat, kur paėjot į priekį, nes jūs, ką tik ir jūsų kolega labai išgyrė jūs, Giedrius Žibėnas, kad kai kurie žaidėjai netgi pasiekė tokias galbūt aukštumas, kokių net neturėtų pasiekti jie, tai kaip jūs pačiam atrodo, kaip padavolėjot? Čia toks galbūt geras pastebėjimas, aš irgi man toks viskas, aišku, viskas kalba apie pergalės, rezultatus. Man tokie gyvenime irgi tokie svarbus dalykai, kad šiandien kaip jau būtų apdovanojo tiek Girdžiūną, tiek Gailių už tai, kad jie atstovavo rinktinę, tai man tokia kaip trenerio tikrai savotiška garbė turėti žaidėjus, kurie atstovauja mūsų šalį. Tai smagu. Gaila, kad Matas Jogėla negavo šanso, irgi buvo pakviestas į rinktinę. Tikrai aš galvoju, jisai vertas ir nusipelnė ten būti. Gaila, kad negavo šanso irgi sudalyvauti rungtynėse. Tai, o kitas momentas, tai man smagu, kad žaidėjai paaugo prie manęs irgi. Tai matomai kažkur tai aš sugebu galbūt atrasti pas juos stipresias kažkokias vietas, kažkur paslėp gal silpnasias ir jie kažkiek tai auga į priekį. Turbūt gal ateičiai bus lengviau Klaipėdos Neptūnui nu, gal prisivilioti žaidėjus, jeigu matys galbūt jauną žaidėją, kažkas galės gal ir paskolinti. Tai, bet aš tikrai pasitikiu jaunimu, aš manau, kad ta dublerių sistema tai yra super, jinai turi būti. Kad ir kokie be būtų, jie galbūt ne pačio aukščiausio talento, bet matom kaip Oskaro situacijoje, kad tu su tikrai su darbu ir noru, tu gali tikrai tuos žingsnius žengti į priekį. Tai tie dalykai irgi yra svarbu ir nu, tikrai man kaip treneriui tai irgi yra labai svarbu. Per sezoną vienas žaidėjas išvyko ir ne vienas nepapildė komandos, nors čia buvo svarstymų reikia, nereikia. Turbūt kažkiek į biudžetą buvo atsižvelgta. Dabar jau po viso sezono, kaip galite vertinti tą visą dalyką? Čia niekad nežinosiu, kaip mato problemą, kaip ir sakom, minim vieną iš svarbiausių problemų rotacija. Tai galbūt tas vienas žmogus toje rotacijoje būtų šitoje vietoje tikrai padėjęs. Tai, nu, bet yra kaip yra, klubas irgi turi savo kažkokias tai lubas, kurių negali peržengti. Atsitiko kaip atsitiko, nu, buvo klubo pozicija tokia, mano kaip trenerio samdomų darbuotojo darbas yra dirbti su to, ką aš turiu. Tai pasikvieti iš jaunimo sistemos žaidėjus, kurie irgi padeda treniruotėse. Žiūri, manau tikrai čia va, tas va, mėnuo, kiek ten jie buvo jaunimas, tiek Kirminas Lėšiauskas, tiek Matas Repšys. Manau, net ir nežaisdami jie tikrai vien jau žiūrėdami, stebėdami iš šonį, jie kažkokią pažangą tikrai padarė. Ir kitais metais vėlgi bus galima jau kažkiek tais juos irgi galbūt įsitraukinėti ir žiūrėti. Tai kiekvienas matot, kiekvienas žaidėjas yra svarbus. Kaip ir sakėt, septinta vieta tarsi ir vidutiniškas rezultatas, bet komandos brandolį turbūt norėtumėte išlaikyti kitam sezonui? Tai aš manau, kiekvieno klubo tikslas turėtų būti komandos brandolį išlaikyti kitiem metam. Tai vėlgi, tai vėl svarbu, kad tas jaunimas, kuris patobulėjęs, lieka, jisai jau kitais metais bus kitoks. Jau tu galbūt komplektacijoje ramiau gali žiūrėti, nes jau žinai, kad kažkas tau kažką duos nuo pat pradžių. Tai manau, čia ne tik apie Neptūną, kiekviena komanda, kuri vis tiek turi atsirinkti savo žaidėjus, kurie yra vedantis, aplink kurią yra žaidžiama ir ta brandolį išlaikyti visą laiką yra nu, naudinga. Tada kažkas startas kitoks būna. Antanas Reika per paskutinę konferenciją Šiauliu atskleidė, kad Varno Šiauliuose nelieka, galbūt jūs atskleisit Mato Jogėlos ateitį? Neturiu jokios informacijos, nu, bet turbūt visiems aplinkui aišku, kad jisai yra nu, stipriai paaugęs ir turbūt turguje yra vienas iš tų vienų geidžiamiausių žaidėjų dabar. Tai mano noras, aišku, Matą turėti kitais metais būtų, tai čia net nėra kalbų, nu, o galimybės yra galimybės, nežinau, pažiūrėsim. Jūs pat, žinau, turite sudirti ir kitam sezonui, čia turbūt nėra, ar ne, jokių klaustukų liekate? Nu, konkrečiai dar taip tiksliai nieko nekalbėjom, bendrai kažkur tai susiminę, esam kažkokias gairias biškį pasidėliojom, tai tikiuosi, bet čia turbūt klausimas ne man yra, čia ir mano noras būtų likti, o klubas, nu, man manau, sužinosim greitų metų. Kokia prognozė, kas laimės LKL? O kaip sekasi mūsų... Jeigu nesunku pažiūrėti. 8, Jonavos 8. Trečias kelias pradėjimas. LKL galvoju laimė Žalgiris, pas kokiu atveju. Visų pirma, privalau atiduoti pagarbą Neptūnui, komandai, kuri gal kažkiek sezonas pradėjo sunkiau, bet paskui įsivažiavo ir tai yra didžiulis trenerio Brazio nuopelnas. Aš manau, kad jis šį sezoną padarė labai daug savo komandų, jisai pavertė visus be išimties žaidėjus geresniais. Kai kurios netgi geresniais, negu jie iš tikrųjų yra. Kiekvienas rungtynės jie gerbė, kiekvienas rungtynės jie žaidžia iki pat galo nesvarbu rezultato. Kiekvienose rungtynėse jie bent jau prieš mus visą laiką jie grįžta, net iš dviženklio skirtumo.
Taip pat yra tas, kaip pasakyti, koras komandos, kur pernai prieš tą patį Žalgirį ketvirtfinalį 2-3 tik tai pralaimėjo su paskutiniam lemiamam rungtynėm, tai pagarba už tai, ką jie daro pastaruosius sezonus ir linkiu jiems teisingų sprendimų vasarą ir tęsti tuos gerus darbus toliau. O kas apie mus liečia, tai 2,5 kėlinio atrodėm neblogai, vadinkim taip. Ir paskui mes paprasčiausiai visi žaidėjai be išimties, mes negerbėm rungtynių. Ir dėl to gavosi toksai rungtynėse laukimas kelionės namo. Tai yra nepateisinama ir aš pasakiau tiesiai žaidėjams į tą akis, kad tai yra gėdingai, kaip jūs užbaigėt rungtynės ir su tokiu požiūriu mes negalim žaisti play-offose. Kova dėl atšokusių kamuolių pralaimėta gana stipriai, čia kuo galima tai paaiškinti? Tai, kad tai yra tos vadinamos eliminavimo rungtynės, šeimininkų komandai daug žiūrovų susirinko ir mes žinom, kad Klaipėda kausis per negaliu, kad šiandien kaip be besibaigtų rungtynės, jie bus herojais vietiniais. Tai mes tą žinojom, mes perspėjom, stengiamės perspėti ir didžiosios pertraukos metu, bet kartais gal įdomiau žaidėjus pasikviesti ir paklaus, kodėl tie 25 kamuoliai be Wiley atkovoti polime, nes nežino, tas pats treneris ateina vis laik tose pačiose konferencijose kalba, turbūt jau yra nusibodę visiems. Ateitų pats žaidėjas kažkuris vieną kart vienas, kitą kart kitas ir tokius dalykus paaiškintų. Man tai yra nepaaiškinama. 25 kamuoliai prieš komandą, kur mes neturim kažkokių problemų ūgio ir panašiai, bet čia jau buvo apie norą daugiau, ne apie ūgį. Varžovai metė daug tritaškių, pataikė mažai. Esate patenkintas tuo, kaip veikia gynyba? Esu patenkintas pirmoji rungtynių pusėj, kaip veikia gynyba. Kažkurios padarė mažus pakeitimus ir žinot, ir pirmose rungtynėse mūsų gynyba nebuvo prasta, 88 taškai per pagrindinę rungtynių laiką rodo didelius skaičius, bet žinot, tai yra labai klaidingi skaičiai irgi, nes kartais tie sunkus metimai įkrenta ir atrodo, kad tavo gynyba yra bloga. Ir atvirkščiai kartais tu giniesi tikrai prastai, bet varžovai tiesiog gerus metimus prameta, tai žinot, čia reikia žiūrėti biškį giliau. Nemažai žaidėt, bet tikro vidurio polėjo dėl jų problemų gynyboje? Mes? Taikėmės šiek tiek ir prie varžovų, ir prie to, kad reikėjo tą kamuolį išjudinti labiau, prie to, kad jau jie ėjo dvigubinti ant to pausto, labai jau tikėjusi, kad mes į vidų tą kamuolį įnešim, nes pirmoji rungtynių pusė mes užsibėgėm nemažai iš baudos aikštelės. Tiesiog diktavo ir varžovai, ir mes patys norėjom rotuoti žaidėjus ir įvesti visus į play-offų tą veiksmą. Vyksta šiuo metu serija ir tarp Jonavos bei Vilkų komandų, kiek sekate ją ir kiek aktualu prieš ką tiek žaisti pusfinalyje? Turim taisyti savo žaidimą ir su tokiu žaidimu esam nepasiruošę kol kas pusfinaliui. O tą žaidėjai turi suprasti ir aš manau, čia nelaika šiandien švesto, o reikia pasižiūrėti rungtynės ir reikia pasižiūrėti ko mes tikimės iš visi šio sezono. Man toksai yra retorinis klausimas ir tą žaidėjai turėtų savo atsakyti labai greitų metu. Priklausomai nuo serijų rezultatų gali prasidėti pusnulis arba 17 arba 20 dieną, kaip jums būtų patogiau, geriau? Kaip bus, tai bus. Mes tokių dalykų negalim kontroliuoti, esame įpratę ir žaisti ir kas antrą, ir kas trečią dieną. Jeigu 20, okei, kažkiek gal apsilaižysim žaizdas, kažkiek gal ilgiau pasiruošim, bet manau visom komandom tas pats yra tos pačios sąlygos, jeigu reikės mažiau ruoštis, kitokią metodiką naudosim pasiruošimo, jeigu ilgiau kažkiek gal ir su tuo atsigavimu derinsim ir su poilsiu, žiūrėsim, čia žinot, abiem komandom bus vienodos sąlygos. Pusfinalį turėsite jau, Benedeka? Tikiuosi.